Sveiki Laisvės TV žiūrovai, jūsų dėmesiu Lietuvos futbolas su Nerijum Kesminu. Toks šios laidos pavadinimas, aš žurnalistas Evaldas Galumbauskas ir mano kolega, šios laidos pagrindinis veidas, balsas ir širdis, Nerijus Kesminas. Sveiki. Šiandien mes laidoje kalbėsime apie Lietuvos futbolo rinktinę, nes visą kovo mėnesį laukiame Lietuvos futbolo rinktinės pirmųjų oficialių rungtynių su Liuksemburgu, sulaukiame. Galbūt ne visai tokių, kokių tikėjomės, tačiau vis dėlto sulaukia, turime ko pasidžiaugti, yra ir pozityvių gaidelių, yra kai kokių ir negatyvių gaidelių, tačiau aš vilkėdamas štai šiuos epinius tos antrikets marškinėlius, noriu paprašyti stop the hate, sakant, stabdykime arklius, daugiau pozityvumo, daugiau šviesių nuotaikų ir emocijų. Ir pažiūrėkime Lietuvos rinktinę iš gerosios pusės. Tai, ką matėme Baku mieste su Azerbaidžano rinktinę žaidžiant, man tikrai paliko geresnį, šviesesnį įspūdį. Beje, ta proga, kad mes jau čia nais ir Laisvės TV vėl mus maloniai priėmė su Nerijum Kesminu, noriu paskatinti visus, prisiminti 2% GPM reikalą ir prisidėti prie Laisvės televizijos gyvavimo bei klestėjimo, skiriant dalį savo gyventojų pajamų mokesčių. Atlikau pareigą, Nerijau. Ir dabar mes galime imti jauti už ragų, taip sakant, ir eiti prie Lietuvos nacionalinės vyrų futbolo rinktinės. Kovo mėnesis. Kovo 12 dieną Valdas Urbanas, Lietuvos nacionalinės vyrų futbolo rinktinės vyriausias treneris, pristato trenerių štabą. Ir pristato to pačiu rinktinės kandidatų sąrašą. Jame yra keli nauji futbolininkai, keli futbolininkai grįžtantis po ilgesnės pauzės į rinktinę. Na ir taip pat treneris užsimena apie tikslus, kurių galimai sieks pirmose atrankos į Europos čempionato rungtynėse su Liuksemburgu. Trenerių štabas, Nerijau. Andrius Kerla, Šarūnas Bičiušas, tai yra fizinio rengimo treneris pakeitęs Roką Garastą, Justas Gasiūnas, vartininkų treneris ir Lukas Žėkas. Nerijau, pačiam šios pavardės kažką sako, imponuoja, neimponuoja. Toli gražu ne visas. Ir todėl vertinti kol kas jų darbą yra anksti. Aišku, aš žinau, kas yra Andrius Kerla. Mes tikriausiai visi žinom, daug maž, tie, kurie domėsi futbolu. O jų darbą vertinti bus galima, aš manau, turbūt lyginsime su Edgaro Jankausko štabo darbu. Ir pažiūrėsim, ar tai bus geriau ar blogiau. Kol kas aš pozityvo tie, aš neviltie. Stop the hate, Nerijau, štai aš vis šiandien mes prašė taisyti marškinėlius, aš juos taisysiu ir vis bandysiu įrodyti, kad gerai, iš Edgaro Jankausko štabo nėra nei vieno trenerio. Nerijau, čia kaip tavo paties manimu gerai taip nukirsti ir pradėti nuo visiškai balto lapo, nes buvo kalbų, kad lygtai galbūt kažkuris iš buvusių specialistų prisijungs ir prie Valdo Urbono. Ar reikia mūsų testinumo, ar tiesiog kiekvieną ciklą pradedame su nauja komanda, su naujų trenerių, nauja filosofija ir vizija? Aš nežinau, aš dabar testinumo lyginant su Jankausko darbo principais aš nematau. Tai yra, mes grįžtame prie ištakų, tai yra, vėlgi, Sirgali ir Jankausko laikais kalbėdavo, kad nieko mes daugiau negalime. Statome autobusą į vartus. Betgi Valdas sakė, kad nesatys autobuso. Tai... Bet su Liuksemburgu tai buvo ne autobusas, tai kas tada yra autobusas? Kompaktiška gynyba, sakykime, taip, kompaktiška gynyba, drausminga gynyba, taip. Tai sakai, nėra autobusas vis dėlto. Kol kas, man atrodo, taip. Su Azerbaidžanu galbūt ne visai taip, bet ten yra niuansai. Tai yra kontrolinės rungtynės, kur ir tam pačiam varžovui galbūt yra sunkiau prisiversti, nesakyčiau sunkiau prisiversti, galbūt psichologiškai visai kitas fonas. Tai yra rungtynės, kuriuose pralaimėjęs tu iš esmės nieko nepralošiu, na, išskyrus tai, kad jeigu sužaisi blogai, kitą kartą sėdėsi ant suolo. Nu, ir žiūrovai bus nepatenkinti. Gerai, Lietuvos nacionalinė vyrų futbolo rinktinė kovo 18 dieną susirenka į treniruočių stovyklą Vokietijoje. Tai yra kaip ir pirmoji pažintis treneriams, futbolininkams, kelios treniruotės. Kas mane šiek nustebino, netikėtas galbūt sprendimas sužaisti kontrolinės, neoficialias tokias rungtynės su penktos lygos berods klubu. Iškovota pergalė, aš net nežinau, ar vertėjo apie tai rašyti ir skelbti, kad įveiktas varžovas po Manto Kuklio taikliai realizuoto baudos smūgio 11 metrų. Bet kuriuo atveju Valdas Urbonas pasirinko tokią taktiką, kad ne tik tai treniruotis, bet ir pažaisti tokį draugišką sparingą.
Detalių mes apie tas parengą nežinome, treneris išbandė žaidėjus, iškovojo pergalę, jeigu taip galim pavadinti, nors ir nesigyrė tą pergalę, ir perėjo į pasirengimo oficialioms rungtynėms fazę, rungtynės su Luksemburgu. Žinojome, kad rinktinės kandidatų sąrašuose yra keli nauji futbolininkai ir iš tų, vadinkime, naujų futbolininkų, tai Rimvydas Sadauskas, Kauno Stumbro vidurio gynėjas. Kuris nesužaidė. Taip, kuris taip ir nesužaidė. Tai yra Justas Marazas, kuris pernai žaidė Trakų komandoje ir pripažintas geriausiai jaunuoju Lietuvos futbolininku. Šiais metais jau kremta legionieriaus duona Lenkijos aukščiausioje lygoje. Ir Paulius Golubickas, apie kurį mes nebejotinai dar šnekėsimės, nes šis jaunuolis, tikiu, turės ką pasakyti ir po metų kitų. Labai to tikime, Pauliau. Iš grįžtančių Saulius Mikoliūnas, Markus arba Mindaugas Palionis, jau kaip čia pavadinsim, nežinau, kaip jis pats norėtų save vadinti. Jis tarsi ir norėtų Mindaugų būti vadinamas. Vadinkime jį Mindaugų ir Vytautas Andriuškevičius. Visus kitus daug mažinome žaidėjus, tie patys žaidėjai, kurie žaidė ir pas Edgarą Jankauską. Štai šie, tie šeši nauji vardai, naujos pavardės, tie resursai, kuriuos Valdas Urbanas žadėjo pasitelkti, kurdamas naują Lietuvos futbolo rinktinę. Ar tai tie žaidėjai, kurių nerėjau ir pats tikėjasi, kad jie bus šiame atrankos cikle oficialiose rungtynėse? Aš manau, kad bent tie, kurie žaidė ar Luksemburgė, ar Azerbaidžane, šiokią tokią laiko dozę gavo, jie visi įrodė, kad rinktynės yra verti. Apie Saulių Mikoliūną net nekalbu, tai yra abiejose rungtynėse tai buvo geriausias žaidėjas, nuomonė asmeninė visiškai, bet galvo aukštesnis už visus kitus. Jaunimas, Justas Marazas labai neblogai ėjo rungtynėse su Luksemburgu. Buvo vienas aktyvesnių rungtynių pabaigoje, o Paulius Golubickas, mano akimis, tiesiog nuostabiai debiutavo Baku. Taip, kaip 19-mečiui išeiti startinėje rinktinėje sudėtyje ir užimti poziciją po polėjų, visada su toje pozicijoje nepasimesti ir matėme, kad drąsiai imas iniciatyvos, drąsiai žaidžia su kamaliu, taip pat dirba ir gynyboje, kabinasi į varžovą. Nors daug kas sakė, kad galbūt Pauliui pritrūkstos fizinės jėgos, galingumo, tačiau man asmeniškai to ir nesimatė. Angliška mokykla turbūt, ten kirvažmogių, ketvirtose lygose kirvažmogių nemažiau negu Lietuvoje ir turbūt dar geriau mokančių žaisti į kaulą. Tai, dar pernai Paulius žaidė ir pirmoje lygoje, o pirmoje lygoje Lietuvos futbolo federacijos pirmoje lygoje taip pat niekas ypatinga technika nežiba ir jeigu ką, tai sugeba užeiti vyrai tenais į kaulą. Bet grįžkime prie rungtynių su Luksemburgu. Saulius Mikoliūnas, beje, Saulius grįžta į rinktinę po kelių metų pertraukos, buvo nelabai reikalingas Edgarui Jankauskui, nors mano manimu pernai jau ir galėjo Saulius toje rinktinėje rasti ką veikti ir rasti savo vietą. Ir jos sugrįžimas man tokia priminė Benjamino Zilkevičiaus pastebėjimą, kad vyresni futbolininkai yra reikalingi rinktinėje bent jau dėl to, kad jie gali savo patirtimi prisidėti siekiant rezultato. Tai jie galbūt nebus tie lyderiai, kurie nuo pirmos iki 95 minutės trauks komandą į priekį. Tačiau jie gali tam tikrose epizoduose iššauti, sukurti žaidimą, sukurti kažkokį momentą, kuris galbūt jaunesnių ir greitesnių kolegų pastangomis bus realizuotas ir paverstas įvarčiu. Ir būtent Sauliaus Mikoliūno vaidmenyje mes dar matėme rungtynėse su Luksemburgu, kai 14 minutės Saulius kovojo iki galo, nepatraukė kojos, išnaudojo tą galimybę atlikti perdavimą Fedorui Černychui ir, atrodo, Lietuvos rinktinės kapitonai po to teliko tik tai įmušti kamuolį į vartus. Paprasta viskas, aišku, statokas kampas, tačiau įvartis 1-0. Nerijau, pats tas rinktinės komentavai su kolega Pauliumi Jekeliu, ar po to įvarčio sukirbėjo viltis, kad šaunam į viršų ir ateina tas naujas gražus Valdo Urbono eros rytas. Greitai praėjo viskas. Iš tikrųjų, tai, ką tu kalbėjai apie tai, kad patyrę žaidėjai nebūtinai turi būti lyderiai, man tai baisiausiai yra tai, kad Saulius Mikoliūnas, būdamas 25 fizinės formos žaidėjame, nebuvo geriausias rinktinės žaidėjas. Būdamas 30-ies, jis nebuvo geriausias rinktinės žaidėjas, nors sukaupęs daugiau patirties. Nes buvo Deividas Šemberas, buvo Edgaras Jankauskas anksčiau, buvo Tomas Danilevičius, Marius Stankevičius. Be abejo. Ir staiga mes prisigyvename iki to, kad sulaukęs 35, Saulius Mikoliūnas yra geriausias rinktinės žaidėjas. Čia joks akmuo į Valdo Urbono štabo ar jo rinktinės daržą, čia
čia akmuo į lietuvišką futbolo daržą, mes nebeparengiame žaidėjai. Tai yra faktas, kuris bado akis ir kai jie kalba apie tai, kad reikia kažką suskaičiuoti, kažką palyginti vyrai 2019 metai. 2000-aisiais pasaulis lygino ir skaičiavo kažką, tai viskas seniai suskaičiuota. Ką, mes pradedam vėl iš naujo, pradedam tas, kaip ir sakai, jeigu skaičiuoti nebereikia, tačiau pradedame Valdo Urbono treniravimo etapą nuo pralaimėjimo Liuksemburgui. Prieš tas rungtynes daug kas sakė, kad neapsigaukite. Liuksemburgas tikrai nėra ta komandėlė, kurią 2009 metais Tomas Danilevičius elegantiškų šūvių pasiuntė į nokdauną, nokautą. Ir mes nebesame ta komandėlė, kuri buvome 2009 metais. Taip, aš lygiai... To kažkodėl dėl niekas neakcentuoja. Tiesą sakant, jau mes nesame ir ta komanda, kuri tikriausiai ir 2013 metais su Liuksemburgu žaidė, pralaimėjo 1-2. Nes tada tokia buvo tarsi dar pereinamoji stadija, kai veteranai dar nebuvo visiškai išguiti iš rinktinės, kai dar atrodė, kad turime testinumą ir išlaikysime tą testinumą ir galbūt bus kažkoks žingsnis į priekį. To nebuvo. Per 6 metus Liuksemburgas padarė milžinišką žingsnį į priekį, bent jau mano manimu. Iš to, ką mačiau tose rungtynėse, iš tų atskirų vaizdų, iš individualių futbolininkų, kurie žaidė Liuksemburgo gretose, tai visai kita komanda ir tokia komanda, su kuria jau tu gali svajoti apie patekimą iš futbolo nykštukų į vidutinį lygį. O Lietuvos rinktinė apie ką svajot? Aš pradėčiau nuo to, kad norėtųsi, kad Lietuvos rinktinė žaistų taip, kaip dabar žaidžia Liuksemburgas artimiausių metų. Bet ar tai įmanoma? Ar tam reikia turėti tikriausiai individualiai stiprių futbolininkų, kurie galėtų imtis iniciatyvos ir sukurti kažką, ne tik tai žaisti komandinį futbolą atsimuškim? Tai jie nežaidžia tokio futbolo, jie tiesiog žaidžia futbolą. Pas mus... Tie patys žaidėjai akcentuoja, ko treneriai prašo. Neleiskite jiems žaisti. Aš manau, kad Liuksemburgo treneriai prašo jų žaisti. Tai yra, nėra to, kad neleiskime. Bet nerijau, Edgaras Jankauskas prašė iš savo žaidėjų, kad jie žaistų futbolą. Ir matėme, kas gavosi, kad bandydami žaisti futbolą. O dabar, skirtumas? Bet dabar galime išvelgti tam tikrą pozityvą, kad kai tu neleidi žaisti varžovui... Jis vis tiek žaidžia ir vis tiek įmuša. Taip, Liuksemburgas tai padarė. Tačiau Azerbaidžano rinktinė nesugebėjo pramušti lietuvių, nesudvejintos vartininkų gynybinės sienos, Emilijus Zubas ir Džiugas Bartkus. Lygiosios 0-0 ir tai šioks toks pozityvo žiupsnis po Liuksemburgo negatyvo. Bet dar grįžtant prie Liuksemburgo. Tose rungtynėse mes tarsi matėme, bent jau mano manimu, matėme dvi skirtingas Lietuvos rinktynės. Viena iš jų buvo žaidė iki antro praleisto įvarčio. Kai gerai įmušėme, išsiveržėme į priekį, atrodo viskas tvarkoja, galime žaisti, galime palaikyti kamuolį, tačiau grįžtam prie savo vartų, apsikasam savo gynybinius įtvirtinimuose ir paaiškėja, kad tie įtvirtinimai dėja netokie jau monolitiniai, kaip kad galvojame. Ir nors tuos aukštus kamuolius, kur Liuksemburgo žaidėjais bandydavo užmesti į būdos aikštelę, mūsų gynėjai Algis Jankauskas ir Linas Klimavičius gana lengvai perimdavo ir atmuždavo, tačiau kaip paaiškėjo, kai kamuoliukas ant žemės. Vėl tos pačios spragos, vėl tos pačios klaidos ir tas pats rezultatas įvarčiai į Ernesto Šetkaus vartus. Tai štai iki to antro įvarčio atrodė, kad rinktinė nežaidžia, kaip ir pat pastebėjai, tačiau ir negali sutrukdyti varžovams žaisti. Bet po antro praleisto įvarčio, mano manimu, vyrai staiga pagalvojo, kad velniop viską, mes galim žaisti ir mes galim įmušti ir galime galbūt netgi ne tik išlygint, bet ir laimėti. Ir čia galbūt buvo kažkoks optimizmo gūsis tame žaidime. Nors pats savo komentarį nerijau kažkaip to ir nepastebėjau. Aš sakyčiau taip, kad prisirišimas prie rezultato yra blogis ir kad prie rezultato prisiriša tik tai silpni. Lyginkime su Liuksemburgu. Jie žaidė lygiai taip pat, kad ir koks rezultatas būtų 0-0, 0-1 ar 2-1. Tai yra, jie tiesiog žaidžia savo futbolą. Mes įmušame į įvartį ir staiga nusprendžiame, kad monolitas. Monolito nėra ir tada staiga... Aš nežinau, tai buvo planas B. Aš manau, kad tai tas buvo gaivalas intuityvų. Tiesiog jiems reikėjo, jie kaip į skerdyklą suvaryti jaučiai, pradėjo bėgti į tą pusę, nes daugiau vienintelis būdas kažkaip išsigelbėti. Čia gal galim pavadinti, tai buvo perėjimas į aukštą spaudimą, tai buvo primestas žaidimo planas varžovams, stop the hate, pozityvumas. Ir Valdas Urbonas galbūt to ir neakcentavo po rungtynių savo komentarę, tačiau vis dėlto pastebėjo, kad antrame kėlinyje jo auklėtiniai pradėjo žaisti futbolą. Ir tiesa, rezultato tas žaidimas netnešė, bet bent jau galime
prisiminti Fedoro Černycho galimybę pasiūsti kamuolį į vartų tinklą, dėja iš išorinės pusės. Saulius Mikoliūno smūgis. Na, jeigu Saulius būtų pataikęs bent truputėlį žemiau į apatinį vartų kampą, manau, viskas. Didvyris ant balto žirgo, Saulius išjoja. Ne tik tai Nerijaus, ne tik tai mano manimų geriausias žaidėjas, tačiau ir visos Lietuvos manimų geriausias žaidėjas, puikiausias sugrįžimas. Deja, na, futbole tai būna, kad jeigu galbūt ir jeigu truputėlį nesiskaito, nes įvarčių nebuvo. Tai Liuksemburgas irgi gali kalbėti, kad turėjo vienas prieš vieną. Idealesnės po progos nebūna. Ernestas Šetkus gelbėjo, tai yra mes kažkodėl prisiminam tas progas, kurios buvo prastesnės negu Liuksemburgo. Mes jas prisiminam ir sakome, va, o jeigu būtume, o jeigu jie būtų. Būtų truputėlį ne taip smagu, jau ne vienas du būtų, vienas trys, o gal ir vienas keturi. Bet kuriuo atveju, šiek tiek statistikos. Liuksemburgas kontroliavo kamuolį 2/3 rungtynių laiko. Ar kada nors nerijau tikėjai, kad ateis toks metas, kai mes žaisdami su Liuksemburgu žaisim be kamuolio? Ir prieš šias rungtynes aš nelabai tikėjausi, kad santykis bus toks, bet vėlgi matai vaizdą ir matai tiesiog skirtumą tarp komandų lygių. Tai yra, jeigu mes anksčiau pralaimėdavome Farerams ar San Marinui, mes dažniausiai pralaimėdavome... San Marinui mes niekada nepralaimėjom. Atsiprašau, ar Lichtensteinui. Taip, Lichtensteinui. Mes nematydavome lygių skirtumo, o šiuo atveju aš pamačiau lygių skirtumą. Tai yra Liuksemburgas yra aukštesnio lygio komanda negu Lietuva. Bet žinai, nerėjau, kas man dar įstrigo. Galbūt tas lygių skirtumas nebūtų buvęs toks akivaizdus, jeigu Valdas Urbonas būtų šiek tiek pasirinkęs kitokią komandos sudėtį. Valdas Urbonas pasirinko 2 atraminius saugus, Mantą Kuklį ir Vykintą Slivką. Mano manimu, tai buvo klaida, bet, na, aišku, lengviau apie tai kalbėti jau po rungtynių. Mes nepatikrinsime, taip. Taip, nes paaiškėjo, kad būtent Liuksemburgo kuriantiems žaidėjams nei Vykintas Slivka, nei Mantas Kuklys nėra lygiaverčiai varžovai gynyboje. Ir man labai įstrigo Vaidoto Januškos kolegos pastebėjimas. Susirašinėjant, jis pavadino, panaudojo terminą smogikai, kad Lietuvos rinktinės sudėtyje, tose rungtynėse būtent trūko smogikų. Tokių smogikų, kokiu tapo Modestas Vorobjovas rungtynėse su Azerbaidžanu. Realiai trūko tokio vieno žmogaus, kuris kaip buldogas, kaip pitbulis įsikabintų į varžovus ir neleistų jiems žaisti. Jeigu jau mes neleidžiam varžovams žaisti, tai būkime sąžiningi, atviri ir neleiskime žaisti taip, kaip įmanom visais įmanomais ir neįmanomais būdais. Be abejo, teisėjai dažniausiai tokių dalykų netoleruoja, tačiau iki tam tikros ribos, ir jeigu visi 11 žaidėjų iki tam tikros ribos laikysis to susitarimo, neleis varžovams žaisti, tai bent jau sugriauti mes visada galėsim. Dėl Vykintos. Mantas Kuklys, berods, tapo tokių didžiausių kritikos objektų po to rungtynių. Tai nerijau paties manimų, tai ar Mantas nusipelnė tos kritikos lavinos? Aš manau, kad žaidėjas nekaltas, kad jam priskiriamos vienos ar kitos funkcijos. Čia jau treneris turi matyti. Ar žaidėjas gali tai padaryti ar ne. Jeigu žaidėjas nepadaro dėl to, kad jis to negali padaryti, tai čia jau yra, kaip tu sakai, trenerių štabo klaidos. Jeigu jis nepadaro todėl, kad ne dėl to, kad negali, o dėl to, kad dėl kitų priežasčių. Nenori. Nu būna, kad nenori griauti varžovo, nenori gadinti jiems žaidimą, nu, noriu pats gražiai žaisti, kad man leistų. Taip, tai yra kitas dalykas. Klausimas, vėl, lyginant Vorobjovą ir Kuklį, tai yra skirtingos stilistikos žaidėjai. Ir jeigu reikia griovėjo, jeigu reikia to bangolaužio aikštės viduryje, kuris griautų, Vorobjovas yra daug tinkamesnis pasirinkimas. Dar vienas niuansas, tai Arvydas Novikovas. Visi girdėjome prieš rungtynes, kad Arvydas sirguliavo, buvo šioks toks virusas, užklupęs jį, nedalyvavo kiekvienose treniruotėse. Ir tikrai, rungtynėse su Liuksemburgu atrodė, kad na, tai yra šešėlis to Novikovo, kurį mes matėme anksčiau, kuris tapo geriausiu Lietuvos metų futbolininku visiškai pelnytai. Galbūt ta pozicija po polėjų Arvidui taip pat nebuvo pati maloniausia ir priimtiniausia. Mes jį dažnai esame pratę matyti vienam krašte arba kitam krašte, tokio laisvo kurėjo amplua. Nes būtent gynyba turėtų irgi prasidėti nuo tų žaidėjų, kurie žaidžia polime ir kurie pradeda greuti tas atakas jau pačioje aukščiausioje linijoje. Ir Arvidui Novikui, man regis, tose rungtynėse nepavyko nei sukurti, nei sugriauti. Tolbu, apnogino ir Manto Kuklio ir Vykintos Slivkos griuvimo galimybę. Aš sakyčiau, tai mes negalime žinoti, kaip jis iš tikrųjų jautėsi. Jis veržėsi į kovą. Tai na, jis tikrai norėjo žaisti. Tai už tai galima tik tai girti.
bet galbūt iš tikrųjų priežastis yra tiesiog bukai fizinės. Tai yra gal žmogus, tai yra akis nori, ko jos negali. Tai yra tai yra taip ir o antras dalykas, Azerbaidžane antrai kelnys buvo atkarpų, kai jisai žaidė labai simpatiškai ir galbūt tai yra vėlgi susiję su tuo, kad fiziškai jis atsigauna. Taip, na, Azerbaidžanas kita istorija ir ta istorija, kurią Valdas Urbonas pradėjo, na, manau, tapsiančių epinių hitų, tai yra iškovotas taškas. Siūlau paklausyti šiek tiek. Siūlau rašyti tašką. Siūlau pasiklausyti Valdo Urbono minčių po rungtynių su Azerbaidžanu ir po to padiskutuoti, kas tas taškas, kodėl tas taškas ir apskritai, ką mums atskleidė apie Valdą Urboną ir Lietuvos rinktinę, tos rungtynės su Azerbaidžanu. Nu ką, visų pirma džiaugiuosi su iškovotu tašku, tai man asmeniškai labai svarbu tas pirmas taškas per rinktinės vairą, vadinkim. Kitas dalykas, noriu padėkoti ir žaidėjams už tą atsidavimą, už tą sakykim, ką jie šiandien pademonstravo. Manau, kad tikrai nusipelnėm to taško, tikrai ypač pirmam kelinį pavyko primesti savo žaidimą, neduot varžovom jokių erdvių, neduot, reiškia, labai disciplinuotai gynėmės ir pavyko gerai gintis ir išėjimą ir į ataką buvo pakankamai geri. Kitas dalykas, kas irgi pavyko, kamuolio laikymas, kamuolio kontrolė, pozicinės atakos, tai irgi manau, tas dalykas, apie ką mes kalbėjom visą pastarąją savaitę, tai irgi manau, kad akivaizdžiai turėjo bent matytis. Tai tas aišku tvarkoj. Taigi, išgirdome Valdą Urboną, kolega Nerijus Kesminas šypsosi į ūsą. Įdomios mintis. Na gerai, taškas. Iškovojame tą pirmąjį tašką. Dabar daug kas spėlioja, ką Valdas Urbonas norėjo pasakyti, ką jis turėjo omenyje, sakydamas, kad iškovojame tašką. Taškas galbūt... Šiuo atveju tai yra taškas galbūt psichologinė prasme tik. Jeigu būtų taškas Liuksemburgė, taškas turnyrinė prasme, tai būtų krūva taškų psichologiniam postumiui. Ir kalbame apie pasitikėjimą savimi, kalbame apie tai, kad, na, kaip sako Valdas Urbonas, dėkingas žaidėjams už norą įrodyti, kad jie nėra blogesni už kitus. Aš sakau, kad noro yra, bet įrodymų kol kas kaip ir... Drįščiau šiek tiek pasiginčyti dabar. Man apskritai rungtynės su Liuksemburgu paliko tokios neįsipildžiusios vilties pojūtį, nes iš tiesų mažiausiai noriu po rungtynių, kuriuose žaidžia Lietuvos rinktinė, vartyti internetą ir domėtis, tai kasgi tie nuostabūs futbolininkai vilkėja kitos spalvos marškinėlius, kasgi tie talentai taršia Lietuvos rinktinės gynybą. Jeigu tai būtų portugalai, serbai arba ukrainiečiai, viskas... Tai to nereikėtų vartyti? Nereikėtų vartyti, žinočiau. Dabar teko domėtis ir sukti galvą ir aiškintis, kokiuose klubuose tie žaidėjai žaidžia ir panašiai. Po rungtynės su Azerbaidžanu man tokių klausimų nekilo. Aš iš tiesų nelabai ir atsimenu, kas tenais vilkėjo tos kitus marškinėlius. Atsimenu, kad visi Lietuvos rinktinės futbolininkai, ne tik tai Modestas Vorobjovas, kovojo, prasiženginėjo, kabinosi, kirto, kėlėsi. Realiai, jeigu mes negalime žaisti gražaus, kūrybinio, techniško futbolo, tai bent jau kaukimės taip, kad po rungtynių Lietuvos futbolo mėgėjams nebūtų apmaudu, nebūtų gėda, kad ir kaip taip skambėtų banaliai, ir kad jie galėtų pasakyti, hebra, sukovojate, ne tik žodžiais pasakė, kad išėjome, atidavėm 100%, bet mes tikrai realiai matėme, kad jūs atidavėt visas jėgas, ir jeigu net ir tų jėgų neužteko, pralaimėjote, tai kągi, laimėjo stipresni. Šį kartą niekas nelaimėjo, ir aš su Valdu Urbonu tai galiu pasakyti tam tikrą tokį pasidalinti tą pozityvią gaidą, kad po pralaimėjimo Liuksemburgui šios lygiosios su Azerbaidžanu yra tokia nedidelė moralinė pergalė. Pozityvas, visiškas pozityvas. Jiems to reikėjo, jiems reikėjo bent jau nepralaimėti, nes kažkaip reikia vis tiek susigražinti, susirankėti bent jau tos pasitikėjimo savimi likučius. Ir štai tos rungtynės, ir rungtynės rezultatas, sakyčiau taip, to pasitikėjimo šiek tiek pridėjo. Kiek tai bus naudinga ateičiai, pamatysime, bet kad... rungtynės Baku yra pozityvas, aš su tuo tikrai nesiginčiu. Taip, tik tiek, kad ten galima galbūt ginčyti su Valdu jau dėl tolimesnių teiginių, dėl tų išėjimų į ataką, dėl tų galimybių. Aš sakyčiau, taip Valdas Urbonas prieštarauja pats sau, prisikišęs prie paveikslo,
Jis. A, štai. Jis, aš dar galvoju, kada mes įtrauksim tą kozerį, tą paveikslą. Jis mato. Aš iš tikrųjų atsitraukiu nuo paveikslo po rungtynių su Liuksemburgu ir matau ten Liuksemburgo ordino karžygius mojuojančius kardais. Vienas Mikoliūnas kažkur laidinę bando atsišaudyti, o šiaip taškosi lietuviško futbolo kraujas. Tai man vaizdas toks. O ten prisikišęs, kad kažkas atidavė kažkam perdavimą ir ten vienas į keturis centre kažkur tai iš jo po to atėmė, vadinti tai išėjimu į puolimą gerai, jeigu mes tai vadinam išėjimu į ataką. Išėjimai yra, atakų nėra. Taip, dėja. Tenka sutikti su Nerijum, iš tiesų bent jau su Azerbaidžano rinktinė žaidžiant, tų užbaigtų atakų labai trūko. Matėme kelis Fedoro Černycho tolimus smūgius, matėme Arvydo Novikovo bandymą smūgiuoti, matėme tarsi ir potencialių galimybių, kai, pavyzdžiui, pačioje rungtynėje pabaigoje pridėtas laikas. Lietuvos rinktinė staiga tikriausiai savo pačiai šiek tiek netikėtai pradeda dominuoti su kamuoliu, pradeda sukti viražus aplink varžovų baudos aikštelę ir tarsi matai, kaip žaidėjai pradeda galvoti, o ką toliau daryti. Gerai, daviau kamuolį į kraštą, o kas toliau? Gražinau atgal. O kaip užbaigti tą ataką? Štai tas toksai neužtikrintumas krenta į akis ir norisi palinkėti, kad galiausiai atsirastų užtikrintas žinojimas, kaip ta ataka turi vystytis ir kaip jinai turi būti užbaigta. Nes būtent to man... Šituos dalykus kaip tik trenerių štabas turėtų žinoti ir per tas negausias treniruotės, kurios yra, ten vėlgi to pati treniruotės stovykla buvo, ties tais dalykais turėtų būti dirbama, nes kai jie kažkur bėga su kamuoliu ir užuot išbėga į prospektą, nubėga į akligatvį, kas kaltas? Tai reiškia, kad arba jiems neišaiškinta, arba jie patys tokie beviltiški, kad aiškinti neaiškinės. Bet nereikia, štai grįžtam prie to treniruočių proceso. Valdas Urbonas nekartą paminėjo, kad jam, pradėjus darbą su rinktinė, katastrofiškai trūko laiko. Bet iš tiesų, tai argi čia kažkokia naujiena? Jis tikriausiai ir anksčiau turėjo susiprasti, kad susirinkus į stovyklą pirmadienį ir turint rungtynes penktadienį, realiai yra tik dvi kokybiškos dienos kokybiškom treniruotėm. Ir sąlygos visiems vienodos šiuo atveju. Taip, ir visi yra taip, ir tie patys, ir Edgaras Jankauskas, ir Igoris Pankratievas, ir visi prieš tai buvę treneriai, buvo tose pačiose rogėse ir išgyveno tą patį chronišką laiko neturėjimą arba laiko trūkumą. Beje, Raimondas Žutautas kažkada taip pat dėliojęs gražius aritmetinius planus ir kalbėjęs apie tai, kad yra šansas pakovoti dėl patekimo į Europos čempionatą, sakė, jeigu mes ten pateksime, tai aš per mėnesį taip paruošiu rinktinę, taip parengsiu futbolininkus, kad mes ir Europos čempionate turėsime ką parodyti. Ir beje, manau, kad ne jis vienas apie tai galvoja, nes būtent tas mėno nuseklaus darbo būtų tikrai kaip išganimas, kaip dievo dovana, bet kuriai šiek tiek silpnesnei rinktiniai. Čia tu kalbėjai apie tą patį trenerį, kuris du kartus nelaimėjo prieš Lichtensteiną, ar ne? Na, būna ir taip, kad nutinka, nepasiseka žmonėms užlipant grėblių, kai kurie netgi du kartus. Beje, Valdas Urbonas tą grėblį turės birželio 7 dieną. Žinome, kad antrasis pasimatymas su Liuksemburgu įvyks birželio 7 dieną ir rungtynės vyks Vilniuje ant dirbtinės mūsų pamėgtos dangos. Mūsų sezonų įsibėgėjus, tai yra po lygių su Azerbaidžanu, tai yra mes turime šiokių tokių kozirių, bet va dabar jau turbūt paskutinė riba, kai reikia įrodinėti, kad nesi blogesnis už kitus. Nes jeigu neįrodysi prieš Liuksemburgą, nelabai yra prieš ką daugiau. Ką įrodinėti? Žvelgiant į mūsų grupę, tai toks keistas jausmas apima, nes matome dabar po dviejų rungtynių sužaistų. Tiesa, Lietuva ir Serbija sužaidė po vienerės rungtynės, tačiau Liuksemburgas, Ukraina ir Portugalijos rinktinė sužaidė po dvi rungtynės ir po dviejų rungtynių Ukraina turi 4 taškus, Liuksemburgas turi 3 taškus, Portugalija turi 2 taškus. Serbija 1, Lietuva, kaip dėja visiems tikriausiai aišku, 0 taškų. Ir kalbant apie... Tai nieko blogo nevyko, reiškia, pralaimėjom vieniems grupės lyderių išvykoje. Beje, juokaukime arba nejuokaukime, ar surimtėkime, tačiau gali būti, kad šioje grupėje be Lietuvos rinktinės bus vien tik tai lyderiai, nes vargu ar kas labai tikėjo, kad Ukraina atsilaikys savo aikštėje prieš Portugaliją. Atsilaikė? 0-0. Serbai ir Portugalai buvo tos dvi komandos ir iki šiol, manau, yra tos dvi komandos, kurios šioje grupėje taip turėtų būti pirmoje, antroje vietoje. Tačiau po to, kai Liuksemburgas 93 minutės kapojasi su ukrainiečiais ir tai per trečią pradėtą laiko minutę praleido, atsiliau įsimušė savo tą nesėkmę nulėmusį įvartį, kyla tokių klausimų, kad galbūt šiais metais šioje grupėje
mes tų pergalių ir neišvysime, Lietuvos rinktinės pergalių. Ir tikrai bus pozityvas, jeigu sugebėsime išplėšti tašką arba du taškus iš Luksemburgo arba Ukrainos rinktinį. Abeje, serbai, portugalai, nerijų, ar tie varžovai, iš kurių galim išplėšti tašką? O serbai tą klausimą, man atrodo, jau atsakė visai neseniai. Tai čia buvo pernai, tai buvo visai kita istorija ir visai kita nacijų. Kiti treneriai taip. Kiti treneriai ir beje žaidėjai visai kiti taip pat. Nemanau, kad tai yra labai realu. Serbijos Portugalijos atveju, iš tikrųjų, taškai, kuriuos mes galime žvejoti, mano akimis yra namai su Luksemburgu ir galbūt su Ukraina. Taip. Kągi, dedame tašką ant Lietuvos nacionalinės vyrų futbolo rinktinės ir norime tik tai pasakyti, kad stop the hate, daugiau pozityvumo. Nerijus Kesminas savo komentaruose, manau, išsakys savo oficialią nuomonę. Sekite Nerijaus Kesmino blogo įrašus, tenais visada yra apie ką pakalbėti ir apie ką pamąstyti. Kovo mėnesis buvo ne tik tai Lietuvos rinktinės rungtynių laukimo metas, tačiau ir Lietuvos futbolo A lygos čempionato starto metas. Ir Lietuvos futbolo A lygą mes šiek tiek aptarinėjome jau praėjusio laidoje. Pasidžiaugiame tais aštuoniais kovingais kolektyvais, kurie vis dėlto susicementavo į vienetą ir sugebėjo pradėti sezoną gražia gaida. Tai šiek tiek apie tą sezoną. Trys turai. Sužaisti trys turai ir artimiausias turas įvyks jau šį savaitgalį ir apie tai mes pakalbėsime šiek tiek vėliau. Tačiau pirmieji trys turai ir pirmosios galbūt išvalgos arba šiokios tokios staigmenos ir pastebėjimai. Nerijau, trys lyderiai – Sūduva, Žalgiris ir Stumbras. Kažkas čianais ne savo vietoje ar vis dėlto paties manimu viskas ok? Aš nesakyčiau, aš sakyčiau, kad mes vis dar turime ketvirtą, tarkime taip. Kas pas mus ketvirtų numerio eina? Riteriai. Bet jie turėjo sunkiausią tvarkaraštį iki šiol, jie sužaidė su visomis, trimis viršutinėmis komandomis ir dviem iš jų nepralaimėjo. Tai reiškia, kad reiškia paprastą dalyką, kad iki rato pabaigos jie žais tik su tomis komandomis, kurios potencialiai už juos turbūt silpnesnės. Tai yra, jie į ketvirtą turėtų grįžti, o tai, kas yra pirmajame trejete, nestebina ir pirmiausia nestebina tai, kad taškų, kažkodėl nestebina, kad taškų nebarsto būtent Sūduva. Tai yra ir Žalgiris, ir Stumbras Riterių neįveikė, o Sūduvai tai pavyko padaryti ir aš vėlgi tai siečiau su įdirbiu, su know-how, tai yra Vladimiro Čiabūrino tas sukurtas išpuoselėtas, sakykime, tai projektas, ne jis vienas, aišku, įkūrė, bet jis yra veiksnus ir čempionatus laimi tie, kurie nebarsto, ne tie, kurie laimi tiesioginės, daug tiesioginių dvikovų su, tai yra dvikovų su tiesioginiais konkurentais, bet tie, kurie nebarsto, kol kas nebarsto su Sūduva. Taip, man taip ant liežuvio galo, tai kas sukasi banalinų valkėtą frazę, kad tai yra čempioniško žaidimo pavyzdys, kai tu net ir nežibėdamas, galbūt nepersistengdamas, tačiau renki taškus ir renki maksimaliai įmanomų greičių, nes štai prieš Riterius laimėta 2-1 ir šiaip teko pakovoti. Ir Aurelijaus Karbaliaus jaunimas, jeigu ten taip galim pavadinti, su išimtim kai kuriom, tikrai pasipriešino čempionams ir pasipriešino labai rimtai. Kauno Žalgiris įveiktas 1-0, na, tik Klaipėdos Atlantas buvo ta tokia lengvesnė antytė, lengvesnis grobis, kurį sutrypė 5-0. Ok, Žalgiris ir Stumbras. Po 7 taškus ir kokie įspūdžiai, tarkime, iš Žalgirio komandos? Žinom, kad jų kelias kol kas buvo lengvesnis, nes pradėjo nuo Palangos, pratėsė Panevėžiu ir po to jau šiek tiek užlipo ant grėblio žaisdamas su Riteriais. Ten galėjo būti ir blogiau, ten prisiminkime, kad Rolandas Bravikas rezultatą išlygino visiškai rungtynėms mirštant. Jau kas bet Rolandas neleis to pamiršti, nes tikrai pademonstravo, kad turi labai smagią kairę koją. Ir iš tikrųjų aš dar vis dar esu toje stadijoje, kai nelabai turiu nuomonę apie Žalgirį. Aš, pavyzdžiui, nelabai įsivaizduoju, kokie jie bus po mėnesio ar po dviejų, ar jo labiau antroje sezono pusėje, kai bus rimti reikalai. Tai yra jų kūryba, jų tas komandos lipdymas, jis vyksta ir dabar. Jie vėlgi
Įsigijo taip, įsigijo naują polėją. Suprantama, kad jiems toje grandyje reikia žaidėjų ir reikia... Tomislavas Kišas parodė, kad jis moka muštyvačius. Keturi įvarčiai, kol kas lyderiauja snaiperių lenktynėse. Taip, bet su vienu polėju tu irgi negali važiuoti visą sezoną. Tai yra... Gali būti ir traumų, gali būti ir nuobaudų, gali būti... Šipkus tikriausiai ne tas dar žaidėjas. Osvaldas Šipkus dar jam ankstoka, turbūt taip. Tai yra, kad jiems ten reikia, taip, jie lipdosi dabar ir iš tikrųjų tai yra lenktynė su laiku. Juolab, kad kalbėjome prie sezoną apie tai, kad Marekas Zubas irgi atsidūrė, kaip ir Valdas Urbanas galėtų sakyti, trūksta laikas, to nesako. Bet šiuo atveju, klubinio futbolo atveju, iš tikrųjų, tas laikas yra skaičiuojamas kitaip negu rinktinėse. Ir Zubui laiko iš tikrųjų trūksta. Klausimas, kiek nuostolių Žalgiris patirs iki to laiko, kai ateis stadija laimėk arba mirk. Kai nebebus kur trauktis ir reikės ištraukti tą triušį iš kepurės. Kauno Stumbras. Na, man asmeniškai kauniečiai buvo didžiulė myslė prieš sezoną. Mes apie tai kalbėjome, kad išėjus Pauliui Jekeliui, praktiškai nebeliko jokios komunikacijos klaidos ir galėjom tik spėlioti, ką veikia futbolininkai, kas treniruos komandą. Likus kelioms savaitėms sužinojome, kad vis dėlto yra gana solidus brandolys futbolininkų, kurie jau kelis metus žaidžia Stumbro gretose. Ir panašu, kad tas brandolys bent jau sezono pradžioje, kad ir kaip jie būtų tam sezonui pasirengę, yra pajėgus siekti rezultato. Ir tas rezultatas štai 1-0 prieš Panevėžį, nu tikrai nestebuklas. 1-0 tie, kurie matė rungtynių įrašą. Gali pasakyti, kad Stumbras ten nebuvo dominuojanti jau taip ryškiai komanda, bet laimėjo 3 taškai. 0-0 su Riteriais ir 2-0 prieš Atlantą. Tokie rezultatai tarsi ir neįspūdingi, tačiau taškų prasme kraitis surinktas gan solidus. Ten vėlgi mes kalbame apie tai, kad išėjo Marijanu Baretu, bet tai yra labai sąlyginis išėjimas, aišku. Tai yra, aš manau, kad... Ansulelio jo nėra, tarkime, bet... Taip, aš manau, kad tie patys agentūriniai dalykai liko, tai yra žaidėjų selekcija yra ta pati, kuri ir buvo, ji nėra bloga, mes vėlgi jų lyderius, tarkime, Lukas Avilėlą, mes galime vadinti... Arba Levanas Mačerašvili. Taip, mes jūs galime vadinti vienais geriausių lygos žaidėjų sezono pradžioje. Tai yra, ten tos kokybės yra pakankamai, kad jie pakovotų bent jau dėl vietos Europoje, bent jau toks. Mano įspūdis ir iš tikrųjų ten nebuvo revoliucijos. Ten koncepcija išliko, žaidėjai derinami prie koncepcijos ir tas tie žmonės, kurie dirba su Stumbru, jie žino, ką daro, jie tai rodė kelius metus iš eilės. Tik kai paminėjai dabar apie Europą, aš pagalvojau, jeigu komanda ruošiasi sezonui 2 savaitės, tarkime iš to, ką mes žinome, tai ar realu, kad iki pat Europos taurių turnyrų jie sugebės išsaugoti tą šviežumą, tas jėgas, tą balansą, tuo labiau, kad ir pasirinkimas komandoje yra gan sumenkęs palyginus su praėjusiais metais žaidėjų pasirinkimas. Jie dabar turi 11 pagrindo žaidėjų ir po to pagrindu nelabai ką daugiau ir turi. Taip, kad viena kita trauma, vienas kitas šiek tiek kluptelimas į dobelę ir gali paaiškėti, kad Stumbras dėja nepasiekė tos Europos arba nesiekė taip toli, kaip norėtų jie patys to. Žiūrim toliau. Kauno Žalgiris. Prieš sezoną daug ambicijų, ryškus, galbūt kai kurie jau ir šiek tiek peržengė savo zenitą futbolininkai naujokai. Danielis Romanovskis iš tokių dar kylančių ir perspektyvių talentingų futbolininkų. Mindaugas Čiapas, kuris turėjo kelis mėnesius darbo su šia komanda ir tikrai nors ir nenorėjo pripažinti, kad taikosi ketvertuką, tačiau visi daug maž suprato, kad tikslai yra tikrai aukštesni negu tenais 5-6 vietos. Tai yra ilgalaikis projektas, tai to neslėpia ir Kauno Žalgirio krepšinio klubo atstovai, kurie yra deklaravę, kad tikisi, jog ateis laikas, kai futbolas uždirbs pinigus ir krepšiniui. Tai yra įmanoma Lietuvoje dabar klausimas, taip tiesiog pasvarstymu. Dabartinėje situacijoje aš manau, kad nelabai, bet išėjus į Europos grupių turnyrus. Nemanau, kad šiai komandai tai yra realu padaryti šiemet. Šiemet, aišku, nerealu jie ten nežais. Bet kitame. Ir kitais metais irgi abejočiau, bet iš tikrųjų, kalbant apie pirmąjį ketvirtą, apie Europos zoną, jeigu ir svarstu galimybę, tikimybę, kad pirmasis ketvirtas bus paskaidytas ir skirstytas, tai Kauno Žalgiris yra pirmas pretendentas pastumti žemyn, tarkime, kitą Kauno komandą. Taip, Kauno Stumbras ir Kauno Žalgiris nesutaikomi priešininkai, besidalinantys visiškas derbis. Tą pačią Nacionalinę futbolo akademiją.
Klaipėdos Atlantas, štai įrodinėjo klaipėdiečiai, kad apsitai galima susirinkti likus savaitę iki čempionato, o sudėtį suformuoti galbūt ir jau prasidėjo čempionatui. Ir vis tiek štai. Ir kam tas licencijavimas, jeigu vis tiek tau leidžia žaisti. Prašau, 3 taškai, pergalė prieš Kauno Žalgirį. Tegul durniai popierius renka. Taip. Iš tikrųjų, kam tie popieriai? Baikins nuo popierizmų, jokios biurokratijos. Nori vyrai, tegul žaidžia. Ir įrodinėjo Atlantas bent jau kol kas, kad galbūt net ir šešetukė rastų vietos. Aš čia matau vienintelį pozityvą, tai kad aštuntos komandos turbūt reikėjo tam, kad čempionatas būtų tvarkingesnis. Sakai, 7 būtų nelabai. Nelabai kaip, bet vėlgi su visa pagarba Klaipėdai ir manau, kad tokie miestai iš Lietuvos buvo iš lygos žemėlapio neturėtų nykti. Tai yra, bet tai yra tas tie ginamieji žodžiai, ginamosios kalbos, ar ne, Atlantui, bet šiaip jau neturėjo čia būti. Kitas dalykas, jeigu jau leido, dabar reikia stebėti, kaip pačiam Atlantui pavyks susitvarkyti su savo problemomis. Ir po 3 turų aš tikrai neskubėčiau kalbėti apie tai, kad viskas jau ten rožėmis klota ir sviestui tepta. Iš tiesų, galbūt aš irgi pasikraščiavau apie tą šešetuką, nes pirmas turas buvo tokia staigmena, wow, 2-0 prieš Kauno Žalgirį, o po to paaiškėjo, kad ne taip viskas paprasta. Ir dar be abejo, prisiminkime, kad Atlantui skirtas terminas iki birželio mėnesio, berods susitvarkyti visus reikalus, taip kad dar tikrai nežinome, kas bus po birželio ir kas bus birželį. Na ir apie Riterius jau pašnekėjome, jie sunkųjį etapą įveikė, surinkę 2 taškus iš 9. Panevėžys ir Palanga, štai 2 komandos iš P raidės ir toks jausmas, kad tai viena iš tų komandų gali būti pozityvus dalykas. Pliusas. Kita žodžio nesakyk. Kita komanda gali būti ir nelabai pozityvus dalykas Lietuvos futbolo A lygai. Pradėkime nuo to pozityvaus. Panevėžys, debiutantai įžengė į A lygą po sėkmingo sezono pirmoje lygoje, laimėjo pernai pirmą lygą. Pasipildė taip pat Lietuvoje neblogai žinomais futbolininkais. Prisiviliojo Rafaelį Ledesmą, kurį mes jau praėjusioje laidoje taip gana karštai pasveikinome, pasakėm, kad tai galbūt bus vienas iš ryškesnių Lietuvos futbolo lygos žaidėjų, bent jau legionierių. Na ir po 3 turų turime 1 tašką. 1 tašką, tą patį paimtą rungtynėse su Palanga. Ar galbūt šiek tiek paskubėjom su to ditirambais Panevėžiui? Aš nežinau, aš tikiu, kad su jais viskas bus gerai. Tai yra, pirmiausia, tai yra Panevėžys. Antras dalykas, jie, tai kad tu pastebėjai, jie pritraukė nemažai žinomų žaidėjų ir atkreipdėmėsi į tai, kad didžioji dalis yra kilę iš Panevėžio, tai yra patriotizmo momentas, ten yra labai stiprus ir už savo miestą jie kovos, kaip išprotėjo. Bent jau teoriškai mes turėtume taip svarstyti. Norėtųsi apie tai taip galvoti. Ir vėlgi, jie po ekrano subirėjimo jie labai nuosekliai siekia savo tikslų. Pradėjo nuo griuvėsių, bet iš tų griuvėsių kažkoks tai pamatas sulipdytas ir dabar lieka tikėtis. Ir aš net sakyčiau, reikia manyti, kad žingsnis po žingsnio, nereikia norėti iš jų stebuklų. Bet žingsnis po žingsnio, aš manau, kad jie įsitvirtins ir A lygoje, ir ateityje, kas ten žino, miestas su tokiamis tradicijomis, jis gali ir vėl turėti gerą komandą, jeigu susiklostys. Šiaip žinom, tu patinkime pavyzdžių debutantų, kai ta pati Jonava debiutuodama arba Palanga debiutuodama demonstravo gana kokybišką įdomų futbolą ir tikrai nebūdavo patrankų mėsa. Ko dabar nepasakysi apie tą pačią Palangą ir net nežinau, ką ir sakyti. Praėjusio laidoje, vėl grįžtu prie to paties, pasidžiaugiau, kad Palanga susirinko gana anksti į treniruočių stovyklą, darbavosi Kipre, cementavosi, atrodo tenais turėjo team buildingą tokį kokio retą. Grįžo į Lietuvą ir staiga vienas po kito pasipylė, na, įspūdingi pralaimėjimai, blogai, tu žodžiu, prasme. Ir 1-5 su Žalgiriu. Ok, dar galima pateisinti, nes, na, tarkim, Žalgiris tai yra... Žalgiris, taip. 1-6 su Kauno Žalgiriu, kai netgi tenka... Irgi Žalgiris, bet ne tas. Įsimušinėti savo vartus. Ir po tų 2 rungtynių, nori, nenori, pradedi klausinėti savęs, kas čia darosi ir kodėl taip nutiko. Iš tiesų Palanga pasikeitė palyginus su praėjusiu sezonu. Taip, ten liko Tadas Norbutas, liko Mindaugas Bagužis, liko Gvidas Juška, nėra Valdo Trakio, nėra tų kelių jaunų talentingų futbolininkų kaip brolių Urbių. Ir atrodytų, kad pati komanda prarado kažkokį savo mentalitetą. Visiškai nebeaišku, ką jinai atstovauja, ko jinai nori, kokia jos vizija ir kokia jos prasmė apskritai yra. Aš apskritai nežinau, ar jie kada nors turėjo identitetą. Lyginant su Panevėžiu, tai yra
tradicija. Tradicija vis tiek yra stiprus dalykas. Čia aš aišku apie Panevėžį, apie Palangą. O Palanga yra komanda atsiradusi kažkur plyname laukia. Na, gerai, buvo pirmos lygos nebloga komandėlė, tenais žaidė. Taip, bet tai irgi yra be pamato, tai yra tos permainos cementavosi, bet tai vis tiek yra nauja komanda. Tai nėra Sūduva, kuri cementuojasi ir stiprinasi 3 ar 4 metus iš eilės. Tai yra komanda, kuri tik tai pradeda pratinti žaisti kartu. Ir kol kas, man sakau, man tai yra neiškiausias reiškinys, netgi dar neiškesnis už Atlantą. Šioje lygoje ir bent jau dabar, pagal tai, ką matome, pagal tai, ką tu paminėjai, aš matyčiau juos 8-oje geriausio atveju 7-oje turnyro lentelės vietoje sezono pabaigoje. Na ką, tikėkime, kad Palanga mus maloniai nustebins ir paneigs šias iš ankstinės Nerijos Kesmino prognozės. Žinau, blogiausias variantas, kokio aš labiausiai nenoriu, kurio baiminusi, tai yra 6 komandų sezono pabaiga. Tai yra Palanga žaidžianti Gargždų bangos, atliekanti Gargždų bangos vaidmenį tame sezone, kai Gargždų banga buvo tapusi Rusijos verslininkų projektu. Ir jie net neslėpė, kad tai yra projektas, tai turėjo menyje iš pradžių, kad tai yra projektas. Stumbras irgi projektas, bet ten kitaip. Taip, ten kitaip. Matom, kad ten vis tiek šiokie tokie kitokie prioritetai yra. Tada Gargždų banga turėjo prioritetą patekti į Europos taurės, užsidirbti tenais pinigų, nes tai viskas paprasta, ir pateko, sudalyvavo, gavo, ir po to prasidėjo visiškai neaiškus dalykai, kurie galiausiai Gargždų bangos klubą nubloškė į pirmą lygą ir vos nekainavo tam istoriškai tvirtam klubui gyvavimo praktiškai. Ir dabar Gargždų banga atsigauna, pirmoje lygoje yra viena iš stipresnių komandų, tačiau ją lyga kažkodėl nesiveržia. To nenorėčiau tikrai matyti A lygoje, ir nenorėčiau, kad Palangos klubai... Ne, Gargždų bangą norėčiau matyti. Palangos komandos žaidžiančios su ugnimi, kas buvo kalbama po 2 turų, kad galbūt yra kažkokie užkulisiai žaidimai. Viešos paslaptis, tai yra ir ne tik tavo minėtas pavyzdys, tai yra ir ta pati Pakruoja, ir Klaipėdos Granitas. Tai yra, turėjome mes šitą tiksinčią bombą, ir iš tikrųjų blogiausia, kas galėtų nutikti visiškai su tomis tinku, yra lažybiniai projektai. Taip, ir tada vietoje 8 komandų mes vis tiek turime 7 komandas. Ir jeigu Atlantas susitvarkys reikalus iki birželio. Nedaug dieve, tada būtų 6 komandos. Gerai, Nerijau, šiek tiek apie personalijas. Paulius Golubickas. Paulius Golubickas, jaunuolis, 19-metis, kurį dar prieš šį sezoną Marijampolės Sūduva lyg ir bandė savo gretose. Buvo neaišku, kaip jis ten, ką jis ten. Ir kągi, jaunuolis startinėje sudėtyje, 2 įvarčiai, 2 asistai, kvietimas į nacionalinę vyrų futbolo rinktinę. Nors, kaip pats Paulius sako, nedrąsiai tikėjosi, kad gal 21 metų rinktinė bus pakviestas, tačiau Valdas Urbonas jame kažką išvelgė. Ir mes jau užsiminėm apie tai, kad tas jaunuolis kažką turi. Tai ar ne per anksti jis į tą Lietuvos vyrų futbolo rinktinę pakviestas, gal tikrai jam būtų prasmingiau pasidarbuoti su Donatu Vencevičium ir bendramžiais, na bent jau šiek tiek vyresniais futbolininkais jaunimo rinktinėje. Ir ką tie pirmi turai A lygoje sako apie Paulių? Kas man patinka, žiūrint į jį, tu sakai, jis kažką turi, man patinka tai, ko jis neturi baimės jausmų. Tai, praradęs ar neįgyjęs? Nežinau, gal dar nespėjo išsigęsti. Okay. Tiesiog gal dar nesuvokia, kad jau reikia pradėti bijoti. Bet tikėkime, kad jis išliks toks pat drasus ir toks pat veržlus bet kur. Kalbant apie jaunimo rinktinę, jeigu jis gali žaisti su vyrais jau dabar, jam reikėtų žaisti su vyrais. Bet ar negeriau būtų, kad jisai iš pradžių įrodytų jaunimo rinktinėje, kad gali būti tos komandos lyderių, vedlių, galbūt apsišlifuotų grinai tam tarptautinio futbolo lygmenyje? Jeigu mes turėtume U21, kuris ten pretenduoja į kažkokias tai vietas, gerai, tada vedlys gerai. Bet vedlys komandos, kuri renka mažai taškų. Na, su Donatu Vencevičiumi galbūt kitaip, aš nežinau. Na, jie Kauno Stumbrą nugalėjo pirmose kontrolinėse rungtynėse. Taip, tai yra, jeigu pralaimi, gerai, sakykime, kaip yra dabar, jeigu pralaimi pirmą rinktinį ir pralaimi U21, koks skirtumas, kuriam pralaimėti? Ar būnant vedliu, ar kaupiant daug rimtesnę patirtį, žaidžiant su daug stipresniais žaidėjais, žaidžiant kitais greičiais ir lavinant kitokio greičio mąstymą? Ar Marijampolė Sūduvoje, jisai tinkamoje vietoje, kad lavintų tą greitį, mąstymą ir visą kitą, visas tas savybės? Nuo jo paties priklauso iš tikrųjų. Ir kol kas jis žaidžia pagrindinėje sudėtyje, tai reiškia, kad yra konkurencingas, nepaisant to, kad konkuruoti ten iš tikrųjų yra su kuo. Tai yra komanda, kuri kiekvieną poziciją turbūt turi bent jau po 2 rimtus žaidėjus. Tai yra
Manau, kad kol kas jis toje stadijoje, kai viskas priklauso nuo jo paties. Jeigu paaiškės, kad ten mes jau pastebėjome, kad Valdas Urbonas nėra Sūduvos žaidimo modelio gerbėjas. Na, bet jau jis pats taip sakė. Jis pats taip sakė. Tai yra. Ir jeigu paaiškės, kad Sūduva yra kliuvinys Golubickui tobulėti kaip rinktinė žaidėja, aš nežinau, vėlgi sprendžia jis pats. Tai yra, jeigu žaidėjas geras, aš manau, kad ypač mūsų sąlygomis, jeigu žaidėjas geras, jis gali žaisti bet kur, bet kuriame klube rinktiniais vis tiek bus. Neriu, toks pastebėjimas. Valdas Urbonas paklaustas spaudos konferencijoje apie pasirinktus žaidėjus, kandidatus į Lietuvos rinktinę, užsiminė, kad kalbėjosi ir su Gratu Sirgedu. Ir štai, galbūt Gratas Sirgedas yra tas pagrindinis konkurentas Pauliaus Golubicko. Nebijotinai taip. Nes jeigu Gratas sakė, buvo šiek tiek traumuotas, turėjo gal kažkokių problemėlių sveikatos, todėl atsisakė kvietimą arba negalėjo atvykti į rinktinę. Da, natūralu, atsivėrė duris išmėginti Paulių Golubicką. Bet jeigu yra Gratas, jeigu Ovidijus Verbickas, mano manimu, taip pat tikrai vertas to kvietimo ir šansų žaisti rinktinėje. Giedrius Matulevičius. Taip, tai va, tai tikriausiai šiek tiek apspręstų paties Pauliaus likimą ir galbūt leistų jam realizuoti savo potencialą U21 rinktinėje. Jis konkurencinėje terpėje, iš tikrųjų, ir jeigu jis nebus pagrindinės Sūduvos sudėties žaidėjas, į rinktinę jo tikrai niekas nekvies, bet žaidėja turinti tokį talentą kaip Paulius Golubickas, U21 jo nematyti negali tokiu atveju. Kągi, ankstyva prognozė, Nerijau, Paulius Golubickas, 19 metų Lietuvos geriausias jaunas žaidėjas. Jau dabar? Ne per drąsų? Žiūrint, taip, per anksti, aišku, per anksti, bet žiūrint į dabartinę situaciją, žiūrint į tuos jaunus žaidėjus, kuriuos mes turime A lygoje, jaunus lietuvius vienareikšmiškai taip. Legionieriai, to saint rickets, stop the hate, pray for New Zealand, manau visi žinote, ką tai reiškia. Ne tik tai šitą išreiškia... Šitą, ką turėtum sušokti? Ne tik tai išreiškia savo pilietinę poziciją, aš tikiu, kad tai yra pilietinė, žmogiška pozicija. Tai yra nuoširdu. Taip. Ir dažnai futbole to nebūna, aš nežinau, ar dėl to, kad galbūt futbolininkai bijosi kažko, galbūt nenori to dėmesio, nesugeba išreikšti savo minčių ir pozicijų aikštėje. Užsienyje mes matom, Lietuvoje tokių pasireiškimų būna labai retai ir galbūt man toks vienas iš ryškesnių dabartinis. Tačiau jis ne tik tai išreiškia save šiais marškinėliais, tačiau ir rodo, kad gali būti Sūduvos atakų lyderių ir Sūduvos vedliu. Taip kad galbūt tai irgi yra legionierius, kuris po sezono, sakysime, kad tai vienas iš geriausių Lietuvos futbolo istorijai legionierių. Ten beje irgi, toje pozicijoje yra gera konkurencinė kova, aš kalbu apie Sūduvą, ten yra Gotelis, ten yra Topčiagičius, tai yra netgi vidinė konkurencija pirmiausia, ten reikėtų įveikti, bet aš manau, žiūrėdamas į tos interikėtą, aš manau, kad jis bus viena ryškesnių figūrų nebejotinai šį sezoną Lietuvos čempionate ir kad tai yra puolėjas pakankamai universalus savo žaidimu, turintis visas gerasias savybės, kurios reikalingos ne tam tipiniam devintajam numeriui stulpui, ar ne? Jis turi daug daugiau. Ir manyčiau, kad jeigu viskas gerai, jos jau turėtų būti viskas gerai, nes kiek yra tekę kalbėti, jis nebus Žersonas Acevedo. Nu kągi, naktinių klubų lankytojams neturėsit tokio malonumo. Naktiniai klubai prarado klientą, naujo panašu, kad negaus iš Marijampolės. Ir taip, savo sugebėjimais, savo įgūdžiais, tai yra vienas geriausiai, negeriausias polėje šioje lygoje. Taip, Nerijau, užmeskime akį ir į artimiausią Lietuvos futbolo A lygos turą. Kaip jau minėjau, kovo 30 dieną prasideda ketvirtasis turas ir ketvirtajame ture Kauno Žalgiris savo aikštėje priims Panevėžio komandą, Klaipėdos Atlantas taip pat savo aikštėje priims Vilniaus Žalgirį, 21 dieną Stumbras Sūduva, mano manimu, tai čia centrinės turų rungtynės, na ir balandžio 2 dieną po gero poilsio Palangai to reikia, nes ir vėl turi naujokų, vėl praškai reikia iš naujo daryti team buildingą, burt komandą, cementuotis. Riteriai Palanga. Turas toksai, kai atrodo, taškus turėtų imti aukščiau esančios komandos. Taip logiškai žiūrėjau. Man įdomios dvejas rungtynės, tai yra tai, kad turim neįstumbrą Sūduvą, turbūt ir futbolo kokybę
ir turnyrinė prasme tai yra įdomiausia, kas bus, juolab Sūduva žaidžia išvykoje. Ir Kauno Žalgiris Panevėžys. Manau, kad tos rungtynės gali tapti lūžio taškų ir vieniems, ir kitiems. Tai yra... Nemanau, kad sezono startų tobulai patenkinti yra ir kauniečiai, ir panevėžiečiai. Ir pergalė ar vieniems, ar kitiems galėtų tapti geru atspirties tašku einant tolyn sezoną. Tai be abejo prisijungsiu. Riteniams taip pat reikalinga tik pergalė, nes jau jeigu pagyrėmės už tai, kad jie žaisdami prieš pavojingiausius arba stipriausius lygos klubus iškovojo dvi lygiasias, surinko du taškus, tai toliau lygiosios jau nebebūs tas rodiklis, pagal kurį mes vertinsime Aurelijaus Karbaliaus darbą. Aurelijui dabar jau reikia taškų ir maksimaliai po tris taškus. Nors pats Aurelijus minėjo, kad Riterių klubo vadovas Janas Nevojina, atsiprašau, vis dar Riterių vadovas, puoselėja ilgalaikius planus ir labai nuoširdžiai domisi jaunųjų futbolininkų ugdymu. Tačiau vis dėlto likti už ketvirtuko ribos, manau, tai nėra tas dalykas, kuris jam patiktų. Manau, kad savininkas taip neturėtų būti patenkintas ir manau, kad aš nežinau, negirdėjau jų viešai deklaruotų tikslų, bet manau, kad ketvirtas jiems yra kaip... Nes tai yra Europa, tai yra taip, pinigai. Taip. Aš manau, kad jiems yra pagrindinis tikslas bent jau turėtų būti Europa. Su pačiu Aurelijumi Skarbaliumi kiek yra tekę kalbėtis, ten yra sutarimas, kad projektas irgi ilgalaikis. Ir kad jis gaus laiko, tai yra gaus tai, ko negavo Vilniaus Žalgiryje, nors jam tai kaip ir buvo žadėta. Buvo žadėta 3 metai, tačiau pažadai pažadais, o titulų Europos ir pinigų reikia čia ir dabar. Penktasis turas, nesigilinkime į smulkmenas, tačiau esminis dalykas, Žalgiris, Sūduva, LFF stadionas, balandžio 7 diena, 19 valanda, visus Laisvės TV žiūrovus, vilniečius ir iš aplinkinių Vilniui regionų kviečiame nepasididžiuoti, užsukti į futbolą ir pagaliau sukurkime tą tokią gražią futbolo atmosferą ir A lygoje, nes jeigu bus bent 3000. Bent 2000 žiūrovų. Bent pusantro, okei. Okay. Nu, daugiau negu 1000. Ir iš karto futbolas įgauna kitą svorį ir kitą reikšmę. Nerijau, Žalgiris Sūduva. Matėm šias komandas Super Taurėje. Be abejo, Žalgiris buvo komanda suburta tik tai vakar, o Marekas Zubas tik užvakar buvo užėjęs tą komandą pasisveikinti. Dabar tarsi viskas turėtų būti kitaip, nes jau yra įdirbis, jau yra tam tikras laiko tarpas prabėgęs ir tiek Marekas Zubas, tiek Žalgiris turi būti kitokia komanda. Čia įdomiausias darinys bus Žalgiris. Tai yra, mes galėsime palyginti tai, kas buvo Super Taurės rungtynės ir kiek Žalgiris yra pasitempęs į priekį ir ar yra pasitempęs į priekį atskaitos taškų įmant Sūduvos žaidimą. Tai yra, ar Vilniaus komanda jau yra pajėgi pakovoti dėl pergalės, dėl taškų, juolab, kad šį kartą tai bus namai. Ir juolab, kad Žalgiriui pergalė prieš Sūduvą pirmajame rate, na, aš sakyčiau, netgi yra gyvybiškai svarbi, tai būtų įrodymas, kad jie gali kovoti dėl to, apie ką visi neužčiaudomi kalba. Kovosime dėl čempionų titulų, nes esame geriausias klubas ir taip toliau. Tai yra tai, kad jie yra geriausias, pirma diena, kai jie turės įrodinėti rimtai, kad jie yra geriausias klubas Lietuvoje, yra būtent balandžio 7. Taip, Super Taurė mes jau vis tiek nurašėme, nes tai yra toksai trofėjus, kuris neduoda nei pinigų, nei tik tai garbė, nei kažkokio europinių vietų. Tačiau dabar prasideda ta rimtoji kova ir jeigu tu turi minus 2, tu turi minus 5, minus 8, galiausiai ir galbūt minus 11, tai artėjant Europos lygos iššūkiams gali paaiškėti, kad vis dėlto Žalgiris turi kažką keisti ir keisti iš pagrindų. Lietuvos futbolo A lyga grįžta į stadionus ir kartu su jie grįžta ir geriausi Lietuvos futbolininkai. Tačiau noriu pasidžiaugti, nors Nerijus Kesminas tuo ir nelabai džiaugiasi, kad praėjus į savaitgalį į Lietuvos futbolo stadionus grįžo ir Lietuvos futbolo federacijos pirma lyga, Nerijau. Ir atspėsi, kiek komandų... Kodėl aš nesidžiaugiu? Kiek komandų iš viso žais pirmoje lygoje? Aš tai nesitarė visai, čia Nerijus pagautas. Čia aš pagautas, kas ten buvo, 14? Buvo. Kažkada buvo 14, paskui buvo 13, po to jas birėjo, bet čia buvo pernai. O šiemet 16 komandų. Galbūt daug kas iš viso bejojo, iš kur tai galima surasti Lietuvos futbolo 16 komandų. Tačiau Kupiškyje. Kupiškyje galima. Aš noriu tiesiog pasveikinti Lietuvos futbolo federacijos vykdomąjį komitetą. Tikrai vyrai yra žodžio žmonės ir jeigu jie padarė išlygas A lygos komandoms,
kurios galbūt ir netitiko visų licencijavimo kriterijų. Tai ištikimi tradicijai padarė išlygą ir trims Lietuvos futbolo federacijos pirmos lygos komandoms, kurios netitiko kriterijų ir tame tarpe ta komanda tapo Kupiškis, kitos dvi komandos tai yra Jonava, kaip nekeista dar pernai žaidė A lygoje, šiais metais pirmoje lygoje ir kažkokių kriterijų vis tiek netitinka, bei futbolo akademija Šiauliai. Viskas čia gerai, 16 komandų labai gražiai atrodo, bus dviejų ratų pirmenybės, 30 rungtynių, vienintelis toks abejonė, tokia kirba dėl Kupiškio. Pernai buvo tokių ženklų. Irgi kirbėjo, taip. Ir kirbėjo, ir buvo neaiškumų, ko ši komanda siekia, kokie jos iš tikrųjų yra tie tikslai, ar tik tai populiarinti futbolą Kupiškio regione, o galbūt kurti kažkokius alternatyvius tikslus kitose alternatyviose futbolo žaidimo lygose. Deja, dar ne deja, bet niekas to neįrodė. Gandai liko gandais, kai kas gaudys kvalifikacijas, pat buvo jas tikriausiai ir Kupiškis grįžta su naujomis ambicijomis, su nauja jėga. Tik noriu pasakyti, kad na, mes tikrai įdėmiai seksime ir pirmą lygą, ir Kupiškio komandą, ir džiaugsimės jos pergalėmis, liūdėsime dėl jos nesėkmių. Ir be abejo, taip pat kaip ir su Palangos komanda, tikimės, kad tai netaps tuo destabilizuojančiu faktoriumi šiame gražiame 16 komandų pirmos lygos paveikslė. Nerijau, ar tau pavardinti pirmos lygos pirmojo turo komandų rezultatus rungtynių? Na, aš juos matau už tavo nugaros. Šaunuolis Nerijau. Kągi, rezultatų mes galbūt ir pernelyg nevardinsim, tiesiog domėkitės futbolu, domėkitės A lygą, domėkitės pirmą lygą, netrukus startuos ir antros lygos pirminybės, ten taip pat. Ir klausiu manęs, kiek ten komandų žaidžia? Taip, nieks nežino, kiek ten tų komandų žais, aš paklausiu, nes iki šiol net kol kas vykdomasis dar nepriimė sprendimo dėl išlygų, bet manau, kad tenais irgi priims sprendimą, suteiks šansą. Norite, žaiskite futbolą. Taip. Gerbiamieji Laisvės TV ir Lietuvos futbolas su Nerijum Kesminu tarė jums padėkos žodį. Aš, Evaldas Galumbauskas, noriu atsisveikinti. Priminti jums, kad yra 2% GPM, kurį jūs galite skirti Laisvės TV. Ir Nerijus Kesminas pasidalins savo išvalgomis dar kartą, ir dar kartą, ir dar kartą. Na, o mes, tikiuosi, dar turėsime ne vieną galimybę kalbėtis apie futbolą ir apie Lietuvos futbolą su Nerijum Kesminu ir su jumis Laisvės TV eteryje.